rugsėjo 7 dienos vakaro. Popiežiaus ir Madagaskaro jaunimo susitikimo dvasia buvo iš tiesų šventiška. Netrūko šokių, spalvų ir užkrečiančių muzikos ritmų. Popiežius Pranciškus karštai kreipėsi jaunulius, prašydamas jų nepasiduoti. Nusigrėžus nuo viešpaties, greitos ir didelių pastangų nekainuojančios sėkmės pažadams, kurie iš tiesų apvilia, palieka pusiaukelyje tuščius. Tai susitikimas su Dievu gyvenimą pripildo prasmės ir suteikia misiją. C'è il rischio per voi di pensare e così niente può cambiare, nessuno ci può far nulla. Tačiau kiekvienas rizikuoja pagalvoti, jog taip yra, niekas nesikeičia, niekas nieko negali pakeisti, ypač kai trūksta kiekvienai dienai ištverti būtino minimumo, kai nėra pakankamai galimybių mokytis, kai skaudžiai suprantama, jog ateitis yra užbarikaduota darbo trūkumo socialinio neteisingumo. Tada kyla pagunda pasiduoti. E che quindi sono tentati di arrendersi. Stati attenti davanti a questa amarezza. Stati attenti. Atidžiai saugokitės tokio kartelio, saugokitės, sakė popiežius. Viešpats pirmasis sako, kad kelias ne šis. Jėzus visada atveria naujus horizontus. Jis nori pakeisti visus ir mūsų gyvenimą paversti misija. Tačiau prašo vieno dalyko. Prašo mūsų nebijoti susitepti rankų. Per jūs ateitis žengia į Madagaskarą ir bažnyčią.